5 skyrius – pokalbiai. Pirmas pokalbis. Labadiena, prašom. Labadiena. Ar dar turite dienos pietų? Taip, šiandien daržovių sriuba ir salotos su vištiena arba bulviniai blynai. Aš norėčiau sriubos ir blynų. O aš sriubos ir salotų. Antras pokalbis. Prašom valgiaraštį. Ko gersite? Sulčių, vandens, kavos, arbatos? Ar turite šviežiai spaustų apelsinų sulčių? Turime. Man prašom sulčių. O jums? Aš norėčiau negazuoto mineralinio vandens. Trečias pokalbis. Lina, ką valgysi? Žiūrėk, yra ir blynelių, ir salotų. Dar nežinau, ar koldūnai čia skanūs? Valgiau aną savaitę. Man labai patiko. Su sviesto padažu. Tai aš užsisakysiu koldūnų. O tu, Rūta? Aš noriu blynelių su daržovėmis. Ar jau išsirinkote? Prašom. Aš norėčiau koldūnų. Su kokiu padažu? Sviesto, grietinės ar grybų? Su sviesto padažu. O jums? Blynelių su daržovėmis. Ko gersite? Man prašom giros. O man mėtų arbatos. Dar ko nors? Ne, ačiū. Viskas. Ačiū, daugiau nieko. Ketvirtas pokalbis. Prašom sąskaitą. Ar turite mūsų nuolaidų kortelę? Taip, prašom. Kaip mokėsite? Kortele ar grinaisiais? Kortele. 5 pokalbis. Ar skaniai pavalgėte? Taip, labai skaniai, ačiū. Bet pica tokia didelė, negalėjau suvalgyti. Gal norite išsinešti? Galiu įdėti į dėžutę. Būtų puiku, ačiū. 6 pokalbis. Labai maloni padavėja. Taip greitai ir maloniai aptarnavo. Palikime arbatpinigių. Būtinai. 7 pokalbis. Kavinė prie parko. Labadiena. Labadiena. Norėčiau užsisakyti staliuką 4 žmonėms. Atsiprašau. Labai blogai girdžiu. Prašom kalbėti garsiau. Norėčiau užsisakyti staliuką 4 žmonėms. Ar dabar gerai girdite? Taip, dabar geriau. Jūs norite staliuko 4 žmonėms? Taip. Maistą užsisakysite dabar? Ne, kai ateisime. 8 pokalbis. Labadiena. Kokie gražūs jūsų obuoliai ar saldus? Labadiena. Obuoliai saldus, labai skanūs. Man prašom 2 kilogramus. Prašom, 1,80 €. Ačiū. Nepamirškite grąžos. Ačiū. 9 pokalbis. Labadiena. Prašom. Labadiena. Man prašom gabalėlį sūrio. Ar gerai? Prašom atpjauti truputį daugiau. 200 gramų. Gerai? Taip, ačiū. Kuo daugiau? Prašom 300 gramų naminės dešros. Viskas? Taip. 10 pokalbis. Ačiū, kad pirkote. Ačiū jums. Pirma užduotis. Labadiena. Ko norėtumėte? Labadiena. Prašom kavos ir salotų. Kokios kavos norėtumėte? Juodos kavos ar su pienu? Su pienu. Ko valgysite? Ar turite daržovių salotų? Taip. Turime pomidorų salotų, morkų salotų, agurkų salotų. Ar pomidorų salotos be svogūnų? Su svogūnais, bet labai skanios. Prašom paragauti. Aš labai mėgstu svogūnus, bet dabar negaliu valgyti. Einu į pasimatymą.
Geriau duokite morkų salotų. Morkų salotų su česnakais. Gaila. Gal norėtumėte agurkų salotų? Jos yra be česnakų ir be svogūnų. Gerai. Ir prašom dabar atnešti sąskaitą, nes skubu. Antra užduotis. Labas rytas. Ar jūsų obuoliai saldūs? Labas rytas. Taip, labai saldus ir labai sultingi. Kiek kilogramų norėsite? Prašom man duoti 1 kilogramą. Tik vieną? Imkite daugiau. Mano obuoliai tikrai labai skanūs. Aną sekmadienį pirkau turguje obuolių. Pardavėjas taip pat sakė, kad labai skanūs. Nepatiko nei žmonai, nei vaikams. Rūgštus. Mačiau, kad dar ir dabar namie yra keletas. Gal žmona pyragą iškeps. Mano obuoliai visiems patinka. Manau, kad kitą kartą vėl norėsite pirkti iš manęs. Norėčiau paragauti. Duokite kilogramą. Jeigu patiks šeimai, obuolius visada pirksiu tik iš jūsų. Trečia užduotis. Šeštadienį prie mūsų namų atidarė maisto parduotuvę Labas. Ar tu jau buvai? Taip, labai gera parduotuvė. Didelė, graži, maistas šviežias, nebrangus, labai daug pieno produktų. Litras pieno kainuoja tik 78 centus, litras kefyro 67 centus. Vienas indelis jogurto su uogomis kainuoja 58 centus. Indelis jogurto kainuoja tik 58 centus? Tikrai pigu? Gal matei, kiek kainuoja kilogramas rokiškio sūrio? 3,38 centus. Nedaug. Ryto parduotuvėje kilogramas rokiškio sūrio kainuoja 4 eurus. Vakar pirkau jautienos. Kilogramas jautienos kainuoja 4,86 centus. Labai pigu. Ar parduotuvėje kepa duoną, bandeles? Taip, kepa. Viena bandelė kainuoja 29 centus. Ragavau duonos, labai skani. Ar yra giros? Taip, šiandien ir rytoj butelis giros kainuoja 1,43 eurą.